Gudis iki galo, nepavyksta pelnyti taškų. Martinas Gebenas sima kamuolį. Guščikas skuba į priekį ir du lengvi taškai iš pokrepčio. Gytis Radzevičius nepataiko. Gebenas pirmas prie kamulio. Gražiai pakabintas kamuolys ir fantastiškas epizodas pieno žvaigždėm. Žemė oras. Tovis Bičkauskis asistuoja, Martinas Gebenas koncertuoja. Surasdamas Karolį Petrukonį, čia jau Gebenui perdavimas ir Bičkauskis toliau dalina rezultatyvius perdavimus. Denija, nėra taiklus šis metimas, Martinas Gebenas sutrukdė oponentui. Dabar įsibėgėjęs Gebenas iš viršaus. Ir dar vieną minutės pertraukėlę. Stringa dar viena pieno žvaigždžių ataka. Zacharovas kabo ore, vienas kitas žaidėjas Gebenas iš viršaus. Subirėjusi, visiškai subirėjusi pieno žvaigždžių. Ne, 12 Junakovičiaus taškų. Gebenas iš toli pataiko. Varnas buvo rezultatyviausias abiejų komandų žaidėjas. Čia ponas stogdengis Martinas Gebenas dabar stoguoja Dante Parkerio metimą. Ar kaip iš Nikitos Balašovo? Kaip atiduoti perdavimą Gebenui ir pats Tomas turėjo užbaigti ataką. Martinas Gebenas perima kamuolį ir pelno taškus. Tarp savo vienas kitam. Gebenas iš pokrepšio. Du jo taškai. Miniotas. Ir dar vienas blokas. Dabar jau Martinas Gebenas karaliauja po savo komandos krepšių. Žaidžianti aukščiausio Lietuvos krepšinio lygoje. Taip, prastai mesti iš toli ir taip kartais iš gerų situacijų. Gebenas dabar stringa dar kartą varžovų gynyboje. Nebijotinai prasčiausios Parkerio rungtynės, dabar dar techninę pražangą pasiima savo Nevėžio legionierius. If you would like to take your social media and social networking up to another level, please follow BetSafe LKL on YouTube, Twitter and Instagram. Go follow right now.